Hello, I'll have the usual. Hi. 4 cheeseburgers, 3 large fries, strawberry milkshake, and 2 sweet and sour sauce. Okay. And something that's your own sense. Sounds good? А я не ватимень муса. Labą dieną. А я ватимень отвоймис. Йо. Mes jums turėjom lauktuvę atvežėm, rudens sezoną pradedam, daug lauktuvės. So that green zucchini? Aha, tai jau, va, mes pasiemam savo. That's green zucchini? Čia ir žali zucchini jums. That's sailor? Šitą turėjom rabarbarką iš kaimą. Kaupust? Čia šitą yra kopūstus labai išsikėpti, kokių balundėlį. Yellow zucchini? Labas kangrišelė asultink, šitą galit pasiimti. And for Lithuanian užgyvins, jo. Maulug. Sak, lietuviškoms užgavinėms muliugėlį šitą vėlį. Maulugs. Davins muliugėlį šitą. Maulugs, maulugs. Davins šitą muliugs, turėm 3 muliugus. And of course. Ir... Bulbys! Ir pats geriaus, bet vienelė kamuliais kaniškį aptimti vis laik. Nu, į da daug morką. Morks! Šitą vakams of course, morks. Į Happy Mealą morką dar įdėkti, ką būtų skanis. Ir šitą užsisaldinimą alyvinę obulelę. Para, į da tu turi lauktoj. Paskutinį. Kur padėję? Greičiau. Greičiau, skristrė. Kamy, greič. Na. Ar jau nebrėk? Nu gerai. Ja, raduom, raduom. Šitą. Have a sucky day. Jo, šitą čia pačiups iš Amerikos. Tai mes pradedam naują sezoną. Būkit laimingi. Ir mum pridarykt visokių skanumynų. Iki. DNG, baby. Yeah. DNG. Kokiai faini žmonės, ne? Vis laiką nei mum patikdavo. Kur dabar važiavau, tai nežinau, kėlį. Per Atlantą skrės. Per Atlantą.